visko žuka, Rono, visas tos pakvietė kalbėti, kad tie kitokie vaikai rūpi, visas ir visas, kaip yra dirbti, kaip aukti, kaip kartu būti, iš tikrųjų, tikrai tas yra labai ačiū jūsų iniciatyvoms. Tai va, kaip galima aukti kartu? Jeigu turėsit klausimų, iš karto papasakot, Rono, nekenčiu. Ką reikės iš tėvų? Aš kartu paklausiu, kiek jūsų vaikų? Bus 10, va. Gal to bus 10, jau to bus 10 vaikų metų. Aš du vaikus turiu šeimoje. Vienas yra vyresnis, tai pavadinimas neurotipinis sesuo, jis yra jaunesnis. Jis kuris truputėlį pažymėtas. Tai va. Ir padėsiu. Kaip mes galime užaugti kartu? Kadangi jau čia specialistai domimės, aš tikrai žinau, kad daug kur kyla daug kam tokių klausimų, man teko konsultuoti nuo mažų tėvų, taip pačių specialistų, tikrai visą laiką tas tokia yra dilema. Sakyti, ar ne apie diagnozę, čia aš kalbu iš tėvų pusės, ar ne? Ir kas ir kaip gali pasikeisti? Prasme, tėvams sakyti, ar... Taip, tėvam, kaip aš kalbu apie jų pusės, vat kaip sakau, galima žaukti kartu, tai vat aš kaip iš tėvų tos pozicijos. Ir tas jau ir mokytojams, nes tikrai dažnai ir bus susidurėm su tuo, kad ir aš pati sakau, aš tikrai matau, mas yra toksai, pasakau, tėvai neįvė ir viskas, tėvai nesako. Tai vat tam, kaip vat toks pasvarstymas būtų, sakyti ar ne. Ir jeigu pasakau, kas ir kaip pasikeisiu, iš tikrųjų, aš manau, kad mokytojo auklėtojai tų visų ūkdymų įstaigų administracijos, jie apie tai turi žinoti. Tiek teoriškai, tiek formuliai, nes jie dirba tiesiogiai su vaiku. Dirba tiesiogiai su vaiku, su pačiu brangiausiu mūsų kartu. Jie turi organizuoti mūsų vaikų ūkdymą, mūsų vaikų priežiūrą. Tai pasakau, tėvam turbūt visi pažinti, pasakyti savo vaikų. Nes kas jau ne, o kas jeigu padės skelti papildomus reikalavimus, nu, iš tikrųjų, tie tėvai turi, kaip pasakyti, turi daug ir daug darbo ir šiaip iššūkį šitam gyvenimą, pradedant nuo diagnostikos paslaugų gavimo ir dar čia jeigu pasakysiu, o kas jeigu, tai čia aš turbūt kalbu apie reikalavimą. Galbūt, kad per vieną su tuo vaikų kažkas būtų, nors tai senelis ar dar kažkas, ar ne? Tai va, aš manau, čia tikrai iš istoriją esame girdėję ne vieną. Ir tai šiuo vaikų vaikumas yra ir sėdėję su tuo vaikų. Mes, kaip mes, kaip yra susitarę tokie šios vaikus. Stereotipai atiduodama vaikų įvykimo įstaigą, kad mes jau esame ramas, ar ne? Čia dar galvas, dar papildomai kažkas turi dirbti. Iš principo, mokyti auklėti tą pagrindinę grandis, su kuriais, va čia, kur mes galime rasti tą kontaktą ir galimybę padėti tą vaikų iš tikrųjų. Aš galima šitą paklausti, man kažkaip keistai jūs labai pasakėte, kad jeigu tėvai pasakys, kad vaikui kažkas yra, taip. Kas pareikalaus specialisto? Mokytojai pareikalaus? Ugdymo įstaiga, administracija. Jūs jau kaulės? Taip, aš ne jokauju, aš kalbu iš patirties. Kaip jau reikalau tėvų, tai tėvai reikalauju iš ugdymo įstaigos. Yra ir tokie variantai. Aš išgalvau iš tėvų pozicijos, yra ir tokių variantų. Yra ir tokių variantų, aš tiesiog sakau, tai kas yra dramatika, kaip tarpa konsultuoti tėvus. Ugdymo įstaiga reikalau. Ugdymo įstaiga. Žinau, kad mes gyvename Vilniuje ir mes tikrai gyvename pakalbamai gerai. Ten, kas yra periferijų toliau, tai čia neužtektų. Tėvai pirmiausia niekada nepripažinti. Aš nesakau, yra tie du dalykai, yra tie du kampai. Tuo to aš sakau, yra ir tas dalykas yra amžinas, sakyti ar ne, ir kas pasikeis nuo to. Aš sakau, iš tos pusės galbūt kaip tėvų, kas, ko jie galbūt bijo, kas, kokie iššūkiai gali, tiesiog su kokiais jie gali susiturti iššūkiais. Tai čia yra, tai va, aišku, tie tėvai, kurie apsisprendžia vis dėlto nesakyti. Žinau, ir tėvus Alionas sakė, kad taip pat yra. Tai aš vis tiek noriu, nenoriu, aš pasakau, jau per pačią pirmą savaitę
ūkdymo įstaigos mokyti auklėti tą, ką mato. Ir tikrai nereikia, ir tai nereikėtų, kaip pasakys, siekti, kad tai nepavirstų ir vieną didelį skausmingą kūrimą. Nes mes kaip, nes nuo to kentės visų pirma vaikas, tada tėvai, nes mes kaip ir visi tėvai atvedam savo vaiką į ūkdymo įstaigą ir mes ko tikimės? Šaunuolis, padarė, gražiai nuspalvino, labai ten visai kaip gražiai dainuoja. Nu, tai yra normalu, tai yra taip susiformatinti, tai yra mūsų vaisius, kuriam laukia pagyrimo. O kas tada nutinka? Neklauso, mušasi, pabėgo, nedaro, nespėja, nemoka. Ir tiesiog, taip pasakyti, tas visas traumas. Tiesiog atvirumas, jisai, kad ir koks būtų spaudus, bet yra būtinas. Aišku, tuo atvirumu galima ir toliau tų spaudulių gauti, bet mes vis tiek turim eiti į priekį. Ir tikrai slėpti, ypač tas, kas dirba su mūsų vaikų, mes neturėtume. Neturim. Todėl reikia bendrauti. Ar žinot, kaip yra, dažniausiai yra, kad neslėpia, jie nepripažįsta, kad tai yra, ne dėl to, kad slėpia. Aš kaip pasakysiu, tas slėpimas ir nepripažinimas, tai yra beveik po vieną kamoką, nes paskui prisikalbi su tėvais. Taip, jie pasakė. Taip, taip, jisai sulėtėjus, tos lygos. Taip, taip, mes buvom. Taip. Tas, ta prasme, ne, tas nepripažinimas, galima, kaip pasakyti, po to pačiu skėčiu padėti iš tikrųjų. Nes tiesiog, nes nu ir per savo praktiką. Ir pas savo sūnų klasę, lygiai jis pats yra toks yra vaikas. Ne, sako, tiesiog jam paradėlėtės. Ko jis to visą? Tik šiandien būtų turiu. Tiesiog man, kaip gaunasi, tiesiog mokytoja, kadangi mes bendradarbiavome su mokytoja, tai jis man tu kaip prašo net vos ne pagalbos. Tai va, dabar vėlgi, kodėl dar turiu sakyti, nes mokytojai turi žinoti, kaip dirbti su to. Mes turim pasakyti savo vaiko tiek pliusus. Visų pirma, aišku, trūkumas. Mes man kaip teisiklė, nes nesam tos trūkumas. O paskui būtinai įvardinti vaiko stiprybės. Tam, kad pedagogai galėtų ir žinotų, kaip reikia dirbti. Lygiai taip pat toksai draugiškas patarimas ir specialistams, kurie dirba su mūsų vaikais. Kai išklausote, ko vaikas negeba, būtinai paklauskite tėvų, o ką jis daro gerai. Nu, labai užkabino tėvus. O tada įsitraukė mes į bendradarbiavimą. Jas, paklausk, mano vaikas kažką gali. Tai va čia, va, būtent šitame momente tiesiog bandykim ieškoti ir plius. Tikrai, kad tas vaikas daug ką gali, mes tikrai savo to mūkdymo procese galėsim tą vaiką kažkaip įtraukti, panaudoti, pliusus jo netgi, sakykim, iš tos pusės. Nes vėlgi apie tą sakytą, ne, dabar apie iššūkis, vėlgi galiu pasidalinti dviejų savaičių senumo. Bet čia ne, suprasme, su kita privačiai įstaiga. Irgi tėvai atėjo, pasisakė specialistams, mokykla pasakė priims. Bet mokytoja pasakė taip. Viskas gerai, tie tėvai jūs samdė asistentą, čia aš ne apie jūsų įstaigą kalbu. Čia yra daugiau privačių ir įstaigų, kas susima būdumo. Sakė, mes viskas ok, bet tėvai jūs samdė asistentą. Viskas labai puiku. Ir mokytoja po pirmos mokslinės savaitės staiga pasako. Palaukit, bet jam sako, individualizuota programa. Nu tai čia yra labai sudėtingas atvejis. Iš tikrųjų, kad individualizuota, tai kas dažniausiai būna su intelektu ar sutrikimu. Sakė, aš programas nesudarinėsiu. Sako, jūs tėvelite kažkiek programą. Ir va, tuo momentu, kas patiko, iš tikrųjų, tas tėvų susitrimas, tėtis yra IT specialistas, kuriame apie pedagoginės programas labai viskas aiškus. Vaizdu, mama buvalta, ir suvedinės sąskaitas. Tu irgi labai apie programas, ugdymo labai nusimano, galima pagalvoti, o čia pirmas vaikas yra. Bet kas man patiko iš tų tėvų, jie sakė, okei. Jie nepuolė ieškoti Facebook'o teisybės, ten kuriuotų su visais, kaip čia dabar drįsta iš mūsų pareikalauti. Jie nepuolė aiškintis ten visokių teisybių, neteisybių vyktis. Sakė, okei. Ir ką jie padarė, jie kreipėsi į pedagoginę psichologinę tarnybą. Pradėjo ieškoti specialių pedagogų, čia teko truputį patarpininkauti. Kitų pedagogų, kurie yra dirbę. Žinokit, kas keisčiausia, iš tikrųjų, kai tai prasidėjo, tėvai jau pradėjo tą programą kartu su specialistais sudarinėti ir pati mokytojais atraukė. Nes jai reikės dirbti pagal tą individualizuotą programą. Aš galbūt sakau, kad šitame momente, sakyčiau, kaip yra labai, labai svarbu. Bendrauti, nebijoti, kalbėti, nesipykti, bet tiesiog klausti.
kuo galėtum vieni kitiems padėti. Taip, tai mūsų atveju jie kaip čia pasakyti. Sudėtingi. Tikrai nuoširdžiai sudėtingi yra. Kitas dabar momentas, aš nežinau, kiek čia yra tėvų ar ne, iš tikrųjų, kad užaugtumėm, kaip galėtumėm augti kartu. Ne? Ir aš teko girdėti, kad esu gavusi kvietimą, kad tėvai auginantys kitokius vaikus turėtų pas grupės klasės tėveliams pasipasakoti apie savo vaikutį, neba, kad jiems būtų paprasčiau suprasti, kas kartu klasėje mokinasi, galbūt kažkaip galėtų padėti tam vaikučiui. Žinau, aš labai skeptiškai žiūriu tokias praktikas. Nes netgi jų netoleruoju. Pradėti per tėvų susirinkimą pasakoti apie savo vaikutį, koks jis yra, nekoks. Tai yra, pas mus tai išsakyčiau nulinčiavimą. Aišku, dar galbūt jie žmonės nesuvokdami, vedini gerų norų, kaip čia dabar, kad čia susidraugautumėm, visi gražiai gyventumėm po to vienu stogu. Nes ir kodėl aš šitas praktikos, kaip sakiau, netoleruoju šią pasakyti visiems kitiems tėvams. Nes aš kaip sakau, svetimo skausmo nėra. Nepamirškite, yra mūsų ir tik mūsų skausmas. Kiekvienas turim savo skaudulius ir juos nešiojamas. Taškas. Ir aš galvoju, ką tokiu per dideliu atvirumu mes galėtumėm pasiekti? Gailėsi, užuojauta, finansinė parama. Čia dabar labai pas mus paukokio. Daug tų straipsnių skaito. Skaitos visi spaudoj mato čia. Vargšai mato čia. Laiko tada tas atvejas, kad ten labai mama nori pabėgti iš Lietuvos. O gal supratimą? Tai vat, iš tikrųjų, visų pirma, gailėsis užuojauta du dalykai, kurių tikrai šitom šeimom nereikia. Tai labai labai žemina jų orumą, kad kiek teko su tom šeimom. Nu tikrai, uoj vargšai, nu tikrai ne. Žinom, tas dalykas, to tikrai nereikia. Finansinė parama tikrai tų šeimų neišgelbės. Aš kaip sakau, finansinė parama negali būti vienkartinė tam tikrą matymą. Pavyzdžiui, žmogus nebeišgali supirkti insulino pompas. Tikrai tada gali paukoti tuos pinigėlius, kad iki sekančių savo pensijos ir pašalpos nusipirktų. Okay. O juo labai kad kas, karitas užverstas kuriais batais, maisto bankas gali tai pavalyti. Nu, iš tikrųjų, ta finansinė parama, jinai nieko, ypač autizmo atveju, tu nieko nepadės. Tikrai nieko nepadės. Emocinė parama, taip jinai yra okay. Jinai yra tikrai toksai tas emocinė parama, tai tiesiog. Pasikviesti, kaip aš sakau, tėtę, mamą į koncertą, pasisūlyti pabūti su jų vaiku. Tai va tokie dalykai tikrai jie veža. O tai aišku, ko labiausiai tom šeimom ir ypač didesnėse bendruomenėse, kur ne tose užduose getukose, kur mes ten su savo nepakeis kitokiais būnam, iš tikrųjų, ko iš bendruomenės, iš visuomenės, ko norėtume su pirmu supratimu. Nes tai iš tikrųjų tai, kas padeda augti tiek mūsų kitokiem vaikam, tiek neurotipiniam vaikam. Kas, kaip čia pasakyti, kas yra tas supratimas? Ar ne? Tokia labai labai kaip klausti, jūs sakote, nesakyti kitų vaikų dėl iš viso neinformuoti, kad yra įkatokas vaikas. Aš to ateisiu kitos. Tiesiog viskas labai gerai, viskas yra. Jo, ir dabar apie supratimą dar kalbam. Sakau, supratimas toks abstraktus žodis, kad man labai patiko atangų galvoje tokia yra sinonimė tam. Nu, partoriu, sąmoningumas, suvokimas, nuovoka. Supratimas tikrai nėra visų negalių studijavimų. Tikrai būkite ir nestudijuokite autizmą. Jeigu jums tai to nereikia iš tikrųjų gyvenime, jums šio pašaukimo, tai tikrai kažką visi žino. Viešininkus apie epilepsininkus ir taip toliau. Tikrai nereikia studijuoti labai giliai. Nes ten yra mokslininkai, kas tai daro. Iš tikrųjų, supratimas yra, kai iš ankstinės nuostatas ir šias susidarytus stereotipus padedam iš šalį. Jokai, stereotipai. Kokie stereotipai? Čia labai gajus buvo. Jie daug žmogus. Na, tai visi, va tokius ir įsivaizduoja. Iš tikrųjų, po šiandienas įsivaizduoja. Arba toksai, va, Einšteinas, genijus ir stebintis tas. Na, kaip ir faino, kaip mums čia po to Einšteinu pasišildyti? Gal galvom, čia geriau kažkas bus tie mūsų vaikams. Gal ir turėjau tų mošų, bet irgi tai yra stereotipas. Nes yra be galo įvairius, tu jį dar tą suprasti. Iš tikrųjų,
tik taip aš jūs priimu, tokius, kokių jūs esate. Visi paspuošę, pasidažę, visi šypsantys, gal susimastę. Tiesiog, žiūrėk, yra žmogus, jisai koks yra. Ir vėl, sakau, be sąmokslo teorijų, be paskalų, be... Taip. Dabar ar sakyti kitų vaikų tėvam? Čia vat vėl klausia situacija. Žinot, aš čia patėsiu. Jums tokia situacija. Apie tėvų sakymą ir nesakymą. Bet aš pasakysiu tik tiek. Yra irgi toksai, mes jau kaip tie, kaip tėvai, kurie augina tos vaikus. Aš pasakysiu, viskam yra savas vaikas. Mes tėvai geriausiai iš tikrųjų įjaučiam situaciją. Kartais visiškai nereikia sakyti tos diagnozės. Tikrai nereikia. Nereikia eiti visiems čia sakyti, koks aš čia, o toks pažymėjimas. O kartais reikia paaiškinti vaiko situaciją. Ir galbūt, kai dalyvausite bendruose renginiuose, galbūt, kai sulauksite tam tikrų klausimų, galbūt, kai numatote, kad bus tam tikros situacijos, kai gali iškilti kažkokių sunkumų. Pavyzdžiui, kažkoks klasės vakarėlis dar kažkas, ar ne, jūs tai tėvų. Jūs matote, kad na, tam vaikui bus per garsų, bus per ilgai, bus ne taip, kaip jisai galbūt įpratęs, ar ne, ten tėvai galbūt kviečia jis kartu tame. Tiesiog turėtume tada pasakyti, nu, tiesiog mano vaikas toks truputėlį pavargsta, mes negalėsime būti. Ta irgi sakyčiau, nebūtinai tam vaikui iš karto plyšę už kūrybą. Tiesiog viskam yra savas laikas. Nes aš tada pasakyti, galbūt, kai sulauksiu piktų žvilgsnių ar ne, ko čia koks neišaugotas darbas. Okei, okay, mano vaikas. Nu, jis toksai, mano vaikas. Vaikštas toks modernas. Ir ką? Kažkaip žmonės. Kažkaip nurimsta. Vėlgi, kaip sakau, apie tos pačius, pavyzdžiui, kaip visą gimtadienio vakarėlį, ar ne, ir taisyklė ten, nu, būna kokie renginių vedėjai, iš nežinau, kiek kartą sutaugiu, bet jau kokios nors renginių vedėjas, kokie nors ten policininkai sustatymai. Ir tada pradeda rėkti, kodėl ten tu, ar mes su žaliais ar mėlynais marškinėliais neklausai tokį jai, bet tam tada vaikai. Tai va, tokiais atvejais reikia prieš tai įspėti, tiek tie, sakykim, tiek tėvus, kurias pakvietė į tą bendrą renginį. Ar ne, tiek patį tą renginių vedė. Tiesiog yra truputėlį kitoks. Nes kartais būna taip, kad diagnozės pasakymas iš vaiko padaro pavadomą jūs. Na, taip yra vėl. Nes tada kiekvieną tavo vaiko judėsi, elgėsi, žiūri pro padidinamą įstiklą. Ir padažniausiai tas tavo tik tūkis. Aš vėl iš savo patirties sakysiu, tu geriausiai kalbėti iš patirties. Kai netyčia sužinojau, kai irgi ateidavo tėvai norint su, sakykim, vaikai turintis kažkokį sutrikimą, žinau, kad vesdavo į mūsų į mano vaiko klasę, per pamokas. Visiems parodė, kad mano vaikas kaip jisai puikiai integravęs. Nu, tikrai, žinok, nieko nesakiau, nu, okei, okay, labai fain. Labai fan, viskas labai kybės savo, nu parodys, kad, nu, tokie vaikai visi skirtingi. Tai va, tas diagnozis, kad jis pasakymas, jisai, sakykime, ačiū Dievo, neatsisuka, pas mus nesisuko, bet vėlgi, nu, aš to vaiko padaro kažką. Iš tikrųjų lygiai taip pat, tada, o, jis ten tą ir tą padarė, nu jo, nes jisai turi tą diagnozą, sakykime. Bet, vėlgi, su šitais vaikais, kaip aš sakau, tas padidinimas stiklo dar vėlgi žiūrėjimas, man visą laiką toks palyginimas yra. Jeigu mes, jeigu atsimenu tos vaikus, kai berniukai mus matytų už kosų, ar ne, po 10-12 metų šiandien jis labai labai patiko, ar ne. Bet jeigu vaikas toks dabar šiais laikais su diagnoze patampytų už kosų, agresija prieš kitą vaiką, iš karto, minimum, iš karto, agresija prieš kitą vaiką. Ne, nes tie vaikai, jie kaip ir visi vaikai, jie nori dėmesio, jie nori bendrauti, jie turi jausmus, jie tikrai nėra kažkokie savi užsidarę be jausmiai, empatijos ir visokio, kokie neturėtų. Tikrai ne. Tikrai, tikrai ne. Ir mes tą turime tikrai tą dalyką turim tiesiog savo įsidėmę. Ir vaikai kaip vaikai tiesiog kitaip reaguoja jam. Aš sunku mums kalbūt su jais, nes mums ir tėvai nebūtų sunku su jais, tikrai nedaug.
Tai va, o dar vėlgi atsakyti kitų vaikų tėvams. Čia kaip sakėt, kad tėvai slepia, ar ne? Tai va, tiesiog čia iš pedagoginės vėlgi privesiu, kaip čia tą sakymą kitų vaikų tėvams. Tiesiog ir iš savo situacijos buvo mano dukros klasė, mano vaikas tuo metu dar buvo nediagnozuotas. Dar mes diagnozės neturėjome, nes jis tapo mažiukas. Ir mes tokie prieš mokyklinį šaunuoliai, vaimuoliai, vaikai, tėvai visi gražūs, ypatingi išsilavinę vaikai ir muzikantai, nuėjome išsirinkom geriausią mokyklos pradinių mokytoją. Ir staiga pirmą klasę tai yra toks vaikas. Jis tikrai kitoks. Jau plika kitoks, tai yra kitoks. Aš būtų viskas nieko pasakyti, kad tyliai sėdėtų kambarys, krebantų kažką susidėti. Žinoma, pradeda vaikščioti, pradeda dainuoti. Tada pradeda, tada dušta kiniai, grįžta baltiniai. Ir aš tėvų komiteto pirmininkauju šitas, visi normaliai darbą. Tėvų komiteto pirmininko. Ir man to visos namus, kokios šaunuolės, kainuolės, aktyvas dalyvaujančias, pradeda skambinti. Klausyk, darom, gal mums daina. Žiūrėk, nu negali, trukdo mūsų vaiką mokytis. Kita vėlgi, kaip čia dabar šitas vaikas, klausyk, čia tas dužo, čia tas dužo. Viskas rašom, kad vaikai iškelti, čia buvo prieš 7 metus. Nu, tikrai jaučiu to, iš jau atsirado, kaip dvylikinės nuotraukės. Nu, tikrai tas dar buvo bet. Suprantu, kad iš tikrųjų tą masę spaudimą, kaip ir tvarko, tėvai kaip ir teisūs, ar ne? Bet vėl suprantu, kad negalim mes taip situacijos spręsti. Ir aš ką, kad tiesiog ėjau kalbėti su mokytoju. Aišku, tėvai įsivaizduokit, mokytoja pavargsta. Ėjau kalbėti su mokytoju. Taip, mes bendravom ilgai ir štai šiandien vienkai žiauriai dėkinga tai mokytojai. Žiauriai dėkinga, nes yra mokytoja ir nepabijoja, ir neskirsta vaikų pagal socialinio statuso, pagal kuris geresnis, kuris gražesnis, kuris protingesnis. Jei visi vaikai yra vaikai. Žinoma, susidūrimas ta pačia programa, kad tėvai to nepripažino. Tėvai visą ką pasakoja, kad tas vaikas ten yra, lauk, aš jau pasakysiu, visko kūlyje. Žinoma, to pasitrikimo. Tai yra, nu, yra visko kūlyje. Tai yra, kai žmonės ten arba labai labai gerai skaičiuoja ir įsigilinę tik tai į tai, tai va, buvo viskas, kas mano, tėvai neigia. Ir aš pati neturėjau jokios moralinės teisės, iš tikrųjų, jai sakyti, ar girdi. Bet aišku, daug laiko užtruko ir ką aš noriu pasakyti. Tam tas mūsų nesidėlinti viskas. Ir žinau, šiandien dienai tas vaikas eina ir 7 metų. Tiesiog gavos taip, kad dėka tos mokytojos, pokalbio su tėvais, kiekvieno individualiai tą, ką dariau, kad kalbėjom, kad sprendėm. Dėliojomės paskui, tai tėvai truputėlį atšilo, pradėjom kalbėtis su jais, jie tada irgi suprato, kur, kokią pagalbą jie gali gauti. Ar ne? Tai tas vaikas mokinasi, tai ką aš noriu pasakyti. Visko būna su to vaiku. Šiuo vaikas tai grėsta. Kurios sakė, du žodiniai prieina savaitę. Tai va, bet šiaip klasė visa bendruomenė išmoko būti kartu. Ir mes visi išmokinom, kaip reikia elgtis su juo kitokiu. Mes žinom, taip pat ir patyčios, ir dar kažkas paersinti, berniukai jie mėgsta vieni kitus. Ar ne, bet nu, tam reikalinės ilgas labai darbas. Ir čia va tokio vieno recepto, kad parašyčiau, kaip tai pavyko. Nu, tikrai nėra, nes labai daug sudėdamų dalykų. Kaip mokytojas visi teikia, kokia pati žinutė neši, kaip įtikinti kitus tėvus ir kaip su kitu. Čia toksai gaunas tinklas. Ir mes kaip sako, vardal vaiko. Ir tas dar keišiausia, man atrodo, prieš porą metų viena mama padėkojo tokio vaiko mamai. Sako, žinok, aš labai džiaugiuosi, kad tas tavo kitoks vaikas mokinasi pas mus. Sako, kažkaip tos mano mergaitės šiltesnės pasidarė. Kažkaip pasako, žiūrėjau, moka elgtis kitaip, su broliu geriau elgtis, net mažesnį broliuką turi. Bet tiesiog tėvai išvergė tame netgi ir plius. Tai va, o kitas dalykas, aš ir pati daug ko išmokau. Ir su savo dukra, ne, tokių dalykų. Nes, pavyzdžiui, va, ta dėna sako, lenda, nori mane mušti. Šitai parodys tą vieną vienintelį triuką, kas yra su tais vaikais, kas tikrai labai padeda. Ir vaikam gali sakyti, jeigu yra tokių kitokių. Stop, man nepatinka. Stop, man nepatinka vieną kartą. Bet būtent
tas rankos žestas, žiūrėkit, tokie vaikai, yra iš tikrųjų, yra kažkaip jie reaguoja. Tas top ženklas, sėkiai, to vizualiai, va, stop man nepatinka. Ir žinokit, daug kas tą dalyką kažkaip pasiėmė, jinai kitus pamokino, ir jau kai užeina tam kitokiam, tiesiog laikys atstumą. Nes pas juos šiaip yra labai gera ta vizualika, va, tuos ženklus, tokius tam tikrus, labai gerai supranta. Tai jeigu čia ir susidursi su tokiais atvaikiais, ten atvaikiais, bus tai šio dar kažką. Atstumas. Visą laiką laikykit ranką. Tikrai padeda, tikrai veikia. Ne gal ne iš pirmo karto, bet po kelių kartų, bet nekartokit dažnai. Stop, stop, stop. Jau bus viskas. Stop, stop, stop. Tai va. Vėlgi, tai yra atsakyti kitų vaikų tėvams. Tai vėlgi, turi labai jausti situaciją. Tada sakyti, kaip sakyti, kad ir tokį tokio vaiko atveju, jeigu man kiti tėvai sako. Nu tai, kad jis taip iš tėvą sako. Nu, sakau, okei, sako, mes negydytojai, mes negalim daug nežinom. Aš ką dar pasakau, dar bet kitas yra svarbus momentas, ar ne, jeigu yra kitoks vaikas. Ypač specialistai, kurie dirba, nepulkime diagnozuoti, kol neturime oficialus gydytojų išrašų. Tai yra, nu, pedagogom, tai yra, nu, bent jau, žinau, užsienio, kas užsienio, kam tapo studijuoti, žinau, tai pagal etiką, tai yra numeris pirmas, jokių, kol nėra gydytojo išmokų. Tai, sakykime, čia yra tas dalykas, kažkaip mes mėgstam, iš tikrųjų, mes turim to kažką, jau čia labai faina, čia teisė, mačiau vieną, žinau, jis reikia labai labai panašus, nes kaip skanu, jis tai, žinau, irgi turi tų bruožų, tas vaikas, kas savo gali turėti visai kitokių bruožų. Ir gali kitom lygoms sirgti, iš tikrųjų, ar ne? Aš galvoju, kaip tėvai, kaip dabar patys tėvai, kaip bendruomenė galėtų padėti užaugti kartu? Kuo jūs, kaip pasakys, kokius galėtumėm žengti žingsnius? Tai vat vėlgi, per savo istoriją, nesakau, tu receptų nėra. Tas mano kitoks jau, tas bičiukas, kuriuo bus 10. Žinokit, gatvėje yra viskas gerai, mūsų gatvėje visi tiesiog žino, aš kažkaip labai lengvai kaimyną pasakiau, ir man šitai buvo netgi labai lengvai. Kaimynė žiūrėjo, kad mano mūsų, iš tikrųjų. Ar Daina, jau žiūrėk, klausyk, jau mačiau nubėgo, ačiū, lengviu pasiimti. Tiesiog netgi gavosi toks taip, kaip čia pasakyti, nu, labai geras kontaktas. Aišku, eidavo gimtadienis per tą visą, kaip per kaimynus, bet to pat pasiimti. Bet žinokit, kai mano toks vaikas pirmą kartą išklasio, sakė tą bendruomenę, kuriems aš nesakiau, kad aš čia tokio kitokio vaiko ir čia visokio mama, ar ne? Gavo kvietimą į gimimo dieną, aš bliovau pasikūpčiodama, nebijau to žodžio pasakyti. Žodžiu, man viskas susimaišė viduje. Žiaugsmas, nuovargis ir dėkingumas. Ir aš visų pirma buvau be galo dėkinga. Būtų gerai, kad nebuvo šalia vačių žbičiams. Iš tikrųjų, to vaiko tėva. Paskambinau, padėkojau, bet aš pasakau, kad mums tai yra labai svarbu ir kad mums tai yra pirmas kartas. Ten daugiau paskui, ten tikrai, ten visokių sveikinimus, tikrai atsiprašau, nebuvo. Tiesiog buvo tokia smulkmenas, tada renkamės, ką norėtume dovanų. Ar ne? Ir tada po to, bet taip, aš kaip mama, aš tiesiog atvažiavau ir aš buvau kartu. Aš tiesiog negalėjau jo paleisti. Kaip jis elgsis, kaip žiūrės, kaip pasakysiu, negalėjau kitiem tėvam. Aš tokią nuojautą turiu, kad vis tiek galbūt nori, nenori, pasidarnauja ir pedagogai, galbūt pasisako. Nes tie vaikai, jie kol pirmoje klasėje, jiems dar skirtų, mėgžiai. Biškai kitaip galva, biškai gal kažko nesuvokia. Taip jie labai neakcentuoja. Tai galvo, o paskui atsirado iš kitų klasokų kvietimų. Ok, fain, ir aš tikrai visą laiką patikoju. Tai va, žinau, jeigu yra čia tėvų, tikrai yra tokie žingsniai. Nu, aš manau, kiekvienam nebūtų, kad patikoju. Kas patikoti reikia. Tada duodam stimulą kitiems, kaip gerą žinutę perduoti. Kaip tą kamulį paleidę. Ir va, ir dabar va tiesiog aš vėlgi, kai jisai, va, mano vaikas dabar gavo, paskambino, aš ten noriu eiti pas tos klasokus į namus, ar galėsiu? Aut, galėsiu, mano vaiką klasokų, kiečiau, kas, jas. Aišku, tada
Bet aš kuo puikiausiai suprantu, kad tai nevyko spontaniškai, kad tie vaikai, nu, tiesiog, nu, taip, jis atėjo, nu, iš kitos atsitamės. Iškai nesupranta, ką vaikai sako, iš jų gyvauja iš šoną. Bet aš tikrai suprantu, kad tai yra nespontaniškas vaikų, kad tu čia negirdė, tik pas mus pažaisi. Tai vienai, tai yra tų tėvų iš tikrųjų iniciatyva, tos mamos. Tada ką darai, tada tiesiog pasiskambi, paklausi, kiek laiko, už kiek laiko pasiimti. Irgi parodai dėmesį, gal taip pat padėkoji. Ir tiesiog ta tokia kaip geroji žinutė, tas toksai, kaip čia pasakyti, na, va, tas augimas kartu, jis labai gražiai vyksta. Jis labai gražiai vyksta, iš tikrųjų, bet tokių žodžių, jis būtų, aš tai man nieko nesakiau, kad aš ten, na, jisai toks turi dėmes. Tikrai nesakiau. Aš tiesiog, na, aišku, pasakiau, aš pasiskambinu, pasitiksinu, nes jisai sunku jam mintis yra sudėlioti, pasakyti, reiškia. Ar tikrai kviečiamas, ar nesufantazavo, jisai dar pakankamai sunkiai kalba ir mintis dėlioja. Tai tikrai kviečiamas, sako, viską gerai suprato. Ok, tai va. Tai va, o kaip aukti kartu? Aš tai galvoju, nes, nu, mes galim namuose jau šeimoje yra formuojami tie pamatiniai tokie vaiko moralės principai, vertybės ir mes tik tėvai, tik pedagogai. Ar ne? Galim daryti stebuklus, nemoralizuojant ir vaikams vienas kitų lekcijų neskaito. Per savo veiksmus. Šiaip išmokinti, priimti kitokius. Pavyzdžiui, kad ir skaitant tos neurotipinio vaikams, skaitant tą pasaką, jaurusis ančiukas. Viską ne pasaka, iki negaliu. Ar ne? Tai tokias, jiems kažkaip ateina savaime. Lygiai taip pat, kaip laiku labai turėtumėm galbūt sureaguoti, pavyzdžiui, kai vaikas pamato, sutinka asmenį su Down sindromu. Aš pati turėjau žinoti tokį iš su savo kitokį, jis pamatė. O kas čia sako? Okay. Aš suprantu, kad ir savo kitokį turi mokinti, auginti, auginti su kitokį. Kodėl sako, jo veikas toks? Okay. Dabar mama dirbti kitą langą, stokį kitą vaiką dirbti. Bet tada vaikas tokį tiesiog, jis toksai gimė, jo tokie veido bruožai. Aišku, mes dar ilgai kalbėm, bet trumpai ir aiškiai susakau, jis toksai yra. Ar jis man negražus? O man gražus. Jis man nepatinka, nereikia tam su juo draugauti to pat. Tiesiog tai buvo vyresnis, ta prasme, žmogutis. Ne? Tu gali, bet jeigu sutiksi kažkada, pasisveikinti, jeigu su tavim sveikinsis. Tas kaip vaidas jūs diskutavome. Tai tiesiog yra, kaip tas, pasakau, tas momentas, kur jis pasityčia, kad mes kaip tave, kaip, nu, tiesiog pagavę tą momentą, mes galime pasėti sėklą, kuri tikrai duoda labai labai gražių vaisių iš tikrųjų, ar ne? Vėlgi tą patį gal pasikartosiu, kaip galima aukti kartu. Pasikviečiantys svečius. Nuvalo, vieno. Su mama, sigerti kokos, arbatos, pasiūlyti kartu išėjti. Atrodo, tokia smulkmena, ar ne, bet iš tiek, visų pirma, pas visų pirma, tai mes be galo daug padedam tėvam. Tėvam, nes visą laiką gavo tokį presimą, blogai, blogai, negerai, tas. O čia tiesiog galvomis tokia, kaip, na, ok, aš pagaliau visuomenės, bendruomenės narys, aš irgi galiu išėjti, mane kviečia, kad ir kaip ten būtų. Tai va. Tas dabar apie tą kitoniškumą tų vaikų kalbant iš tikrųjų ir tą supratimą. Iš tikrųjų, ką mes turim žinoti, kad visų pirma, kad kitoks tai nereiškia kitokies. Nes tėvai, nėra tos ryšės, kad jis yra tikrai. Ir kad šitie vaikai, žinau, kad šitie šitie vaikai, kaip liūdi, jie liūdi džiaugiasi, jie myli ir pyksta. Ir jie taip pat nori turėti draugų, aš kaip pat ir minėjau. Jie tikrai nori turėti draugų, tik tai jų ta išraiškos forma galbūt mums dar neįprasta, kas su tuo nėra dažniau susidūrę. Jie kitaip tai parodo, ne, apie tas, kas su patampimo. Ar ne, kaip aš minėjau, arba ten jeigu kokia, ten skaitėm, ten su šakute kažkas pabadė. Nu, gal tas vaikas nemoka paksta tiesiog atvirti mane dėlėsi. Tačiau šitą momentą mes tiesiog turim jiems padėti šitiems vaikams. Aišku, kitas dar yra svarbus punktas, mes turime mažų dienų padėti jiems augti kartu. Kodėl? Mes augant, bręstant, tie vaikai irgi jiems atsiranda ir hormonų pokyčiai ir taip toliau.
skitoniškumas gali vieniems sumažėti. Mergaitėm ypatingai jas moka tą labai, labai gražiai, labai gražiai jas moka tą socialiai užmaskuotiškai. Vaikiškas viečia mergaitės ir ne. O kai auga bręsta, žinokite, kaip patys pradeda jaus. Nesvarbu, ten jis tas low functionas, ar high function. Jie pradeda jaus savo kitoniškumą. Jie pradeda matyti savo klaidas. Jie būdami tarp jų, vėlgi per savatą sako, mama, kodėl aš taip labai skubu? Mama, ką man padaryti, kad aš geriau kalbėčiau? Jie ko puikiausiai supranta šitą dalyką, kitam pas sunkiau tai išreikšti. Bet aš galvoju, kad mes ir jūs visi kartu kalbėdami, bendraudami, spręsdami tam tikras susidariusias situacijas, tai pykčio, kad norėtume kažkaip atspręsti su konkrečia situacija. Nes atsipraukis labai dažnai nėra, tai yra labai individualus kiekvienas dalykas. Mes tikrai galime žaukti kartu. Dabar apie tą supratimą. Kad mes suprasime, kas tai yra. Turbūt daug kas jau žino, kad autizmas yra nėra ir jo nesakyti. Turbūt yra kitas dalykas. Čia gal labai maistama, kas yra neužkrečiamas. Tikrai nesigėjo. Ir kad nėra vaistų jam išgydyti. Tai yra tiesiog, yra, kaip aš sakau, čia netgi smegenys pavaizduotas, tai yra neurologinis sutrikimas, kuris tęsiasi visą likusį gyvenimą ir kuris labiausiai paliečia kalbą, bendravimą, socialinius įgūdžius ir elgseną. Tai yra tokie keturi svarbūs dalykai, kas turbūt mūsų. Tie dalykai, kurie jautriausi šiandien yra. Ne? Dar vienas dalykas, ko mes mūsų asociacijos tėvai, su kuo mes susiduriam su to, kad jisai neturi išorinių bruožų. Dažniausiai. Neįva kaip aplasis turi lazdelę, trečiasis apokuliarinį aparatą, cerebrinį paralyžių, galbūt kažkam reikia dažnėjo. Neturi su bruožų šoką. Zona negalima. Elgiasi vaikas susirikuoja. Kas ten žinoma, tas pavaikų. Santorinės atmanas. Su kokiais galimais sunkumais galima vat susidurti apskritai iš tikrųjų. Yra, vat šitas sutrikimas gali lemti, kad šitiems žmonėms gali būti sunku bendrauti su aplinkiniais, palaikyti pokalbį, įsijausti kito žmogaus pusę, kaip tas žmogus jaučiasi. Tačiau dažniausiai iš karto, kokios jis būna. Savo poreikį su mokslo galima sunku pasakyti, kaip ir minėjau, tiesiog jam sunku suformuluoti, ko nori, ir tada prasideda veikimas partneris. Vėlgi, nemoka pasakyti tarp įvaizdžių. Nu, tikrai nemoka. Bet vėlgi prie tos pačios situacijos. Skaitom, kas ten atsimenu, kažką papildomą užduotis. Varlė net pageltų iš pavydo. Niekaip aš neišaiškinau, ką tai reiškia. Išpalbėdom, kaip ir tą to jausmą nesuvokia. Ir pagelsta kažkokio jausmo. Nu, tai va, kad jie nemoka paskaityti iš tikrųjų, tas dalykas yra be galo. Arba kai mes ten mėgstam, tas patarlės, tai šis pavyzdžiui, palaimėt, kad turi patarlės mūsų vaikams. Tai yra, nu, atitiko kirvis, o, kaip čia dabar turi? Čia sakos, yra nuo to atveikia? Aš, nu, iš naktų. Bet taip yra, iš tikrųjų, dėl to su jais, kai mes bendraujame, mes turim bendrauti trumpais, aiškiais sakiniais, labai trumpom formuluotę. Ateik pas mane, skaityk čia, tai pavyzdžiui, paduodam užduotį kažkokią, kuo supaprastinam iki negaliu. Ir visą laiką mes išteka tiesiog mes galime. Dažniausiai taip. Dažniausiai taip, mes yra tikrai daug. Daug mūsų asociacijos, taigi mes labai dirbamės, mes dirbam pagal ABA programas, mes tikrai labai daug įdėtam, labai daug dirbam. Ir tas su laiku gerėja, nes maniškai, kad ir yra pritaikyti, tai bendru, maniškai yra pritaikyta programą, bet jis kaip kiausiai mokinasi pagal bendru programą. Aišku, bet žinau, kad šiaip ruošiu patamas. Mes ruošiu patamas, mokytoje bendraujam. Sprendžiam, ką darysiu lietuvių kalbą, nes, pavyzdžiui, papasakot, atpasakot yra tikrai iškis. Iškis įsivyriu prirašys, penkis lapus negu papasakot. Tai va, tiesiog tas bendravimas, aš manau, ir daug, nes pasakyti trumpą, aiškiai, nurodymą, prašymą,
Tikrai visada jis atvyks dar pagavęs. Nes, nu, va, jeigu pasakys, uždarys duris iš kitos pusės. Nu, uždarys, bet čia gal toks per paprastas. Dabar... Aš galiu pasakyti iš savo pusės, man šitą sako, jau pažaustus turimus, kur ne aš, nu, 5 metai, man vadėjai. Sako, mes pravokai, ką, ne, aš sumėtė iš šiukšlių, aš to sako, aš to šaukštų, nerandu šaukštų, nerandu šaukštų. Ir mes sumėtė iš šiukšlių, nes jis pasakė, mes, mes o kad plauti po to. Taip. Arba duoti drabužius, sako, tai ne šiponė. Nu, ta prasme, ten skambėti, reikia iš šiponė. Iš šiponė, ar viskas sugrūdė į ponę. Tiesiog į ponę. Į pačią ponę. Taip, taip, taip. Ne šiponė, taip, su jais iš tikrųjų reikia tikrai labai apmastyti. Mes plauti, taip, va, tas, čia tas yra iš tikrųjų. Čia su tom instrukcijom pas juos irgi tas yra dalykas, ar kaip yra užduodami kažkokias tarpelį, dar kažką, tai irgi turim labai kuo mažiau, ypač su mažesniais, kol dar jie kad išmoksta to mūsų visų gudrumo. Labai trumpa instrukcija. Padėk, arba va, padėk šį kreutą. Labai aišku, konkretų nurodymą. Nu, žinau, kad žiūrėjai sunku, aš viso tokia mėgstu irgi literatūrą patinka, mėgstu simbolizmą visokį. Bet ir tak, tenka persiorientuoti. Tenka persiorientuoti ir kažkas supranti, kad net kitaip nesulauksi. Nesulauksi rezultatą. Sunku suprasti, ką sakyti kito emocijos išdirbti kūno kalbą. Tikrai dažnai tai būna. Ir tikrai, va, žinot, kaip mes va, dirbame emocijų, mes mokinamės nuo mažiukų. Emocijas per savo pavyzdžius. Bet, na, yra ir daugiau tų kitų, kas, galbūt, nežino, negali, negerba pagal tai dirbti. Tai tiesiog, jeigu jūs sutiksit, ko tu galės, nenustepkite, jums ten labai verkiat. Jums yra liūdna, jūs atėjęs pradės juoktis. Tai mes galime paprasčiausiai nesuprasti, ką jūs jaučia. Taip yra. Tikrai, tikrai taip yra. Sunkumas atvejus situacijos. Taip, iš tikrųjų, jiems yra pakankamai sudėtinga užmėgsti pokalbį. Tokį vat, mes su mama pakalbom, su jumis pakalbėjom, su Aliona prieš tai pakalbėjom, su kita mama. Jiems tikrai vat, ateiti ir betarpiškai pradėti bendrauti pakankamai sunku. Taip, jie išmoks atėjus pasisveikinti labą dieną, tratata, tratata, bet va taip ateiti ir kalbėti apie orą, tikrai sunku. Gali nesuprasti, kad tam tikroje kalboje kalbėjote tam tikrom temom nepriimti. O turbūt kas turi tokių vaikų, tai žinot, galite jums pavyzdžiui, prie stalo sėdėjimus pasakyti, ką man dabar reikia. Ne, tai prie mažiukų, taip, jie pasako. Jo, bet aš taip kalbu, nu, vėlgi ten pavyzdžiui, galite sakyti, ar galėsit jūs pasidalinti, sakykit, kokį tokį. Nu, pas kas galėdavo, kad jie nedėlėjant atsistojo, nešnekė faktiškai, bet tokius Sisi padariu, pasako, ir apatinį pasako, bet šiaip nešnekiu, ne vardą savo nepasako ir sako, mama, padariu Sisi į apatinį nuo scenos. O šiaip jie nedėlę nepasako, bet apatinį Sisi padariu nuo scenos. Nu, man pasako. Bet pridėjęs, mažokios susikavimo, kad reikia gauti. Bet aš jau be didelio gerstu. Nu, bet nu, tai yra, kad yra tos tokios, man patogas, man jos situacijos. Kur, nu, tikrai ten vaikam jūsų patasysi, padaryti tokią amžių, gal jau yra nebelygis, ne patartas, ar kaip čia tos jau gyvė? Nu, smirta, jūs pasakot, kad visi grįma, kad reikuoti, kad ten, nu, tai va, prieškai, kad smirta, smirta, tai galima, ką gali jaučiamas, kad smirta, tai jau čia tai jaučiam, ką turi pas. Ir jau dideli praeidami gatvę, ten pasakyti tavo, sakė, jau, kokį, jau kaip smirta, aš kiek ten palai. Vakarų metų nesakai. Tai va, paskui kas, gali būti sunku žaisti komandinių trūkumų vaizduoti žaidimus. Taip, tikrai taip. Šiuo atveju jie turi savo žaidimus dažniausiai, kuriuos jie žaidžia. Bet, tikrai jie visi turi potencialą žaisti kartu. Vėl, yra ten, sakaučiau, dabar tas technikas nebesileis, tikrai juos atraukti per bendramžius labai, labai puikiai daro. Galbūt jie tos, kaip pasakys, tos komandinės vasės to timo ir tikrai nepajaus, bet jau jie kaip bus kartu kažkokiam tokiam bendramasime, po truputį juos galima išmokinti. Imituoti tą buvimą, sakykit, kartu. Jau kaip įsitrauksti, bet bent jau nesėdės kambutę ant kėdutės. Kad tam iš tikrųjų
padaryti bendramžių pagalbą. Užsienį tas yra labai, ta praktika yra gana populiari, ypač mokyklose. Tai yra tų vadinamųjų, kaip čia pasakyti, tų neurotipinių vaikų asistavimas. Kai mokytojai ne dėl to, kad nusimti savo naštą, auklėtojų. O tiesiog prie mato, prie kurio vaiko jisai daugiau bendrauja, kai vyksta kažkokias reikalas, tiesiog susodina juos kartu, duoda jiems kartu kažkokių užduočių, paprašo to vaiko, sakykime, nuo to, kad tu neurotipinė, ar galėtum tu tam padėti Tomui, Tadui padaryti šitą užduotėlę, jisai tada jaučiasi be galo suaugęs ir be galo svarbus. Iš tikrųjų, taip, tam neurotipinis, jisai jau, kad vos nemokytos vaikų neraukotos atlieka, žinokit, tas yra. O tas vaikų lengviau savo, pačiai mokytojai jau yra tikrai paprasčiau visai. Ta pati mano dukra dar kitokį vaikam kalbos mokindavo. Kai susėsdavo, dar būtų papildomai, ar tu pasidėkti jam anglų, kartu padaryti. Aš mokinu anglų. Jie sako, to pačiai dar nereikia pasimokinti. Nu, bet sako, viskas ok, bet mokytojai ją pagirdavo, gaudavo tam tų pagirimui. Tai vat, aš taip galvoju. Irgi, jeigu tik tai truputėlį įdedam, kaip ir šito pagalbų pasės, truputėlį, žinoma, su savo pasirengimu sudaro. Paskui, aišku, tai būna, tai tiek įsijaučia, kad sako, kad šitą mūsų mokytą, kad reikia sako, net jas raminti, ne tik jau, nes tai pamiršno susidėti pirmoje klasėje ten savo visus kanalus, tai viską. Nu, tai visai eidavo padėti. Ir sako, paskui tiek polo visi padės, sako, jau stops, jau leiskite, jau pats daro. Paskui tiesiog reikėdavo atitraukinėti. Sako, man iš tikrųjų žiauniai, sako, yra lengva dirbti, neskirti, tai daug padaro, ir man reikia su galvos. Tai čia toks neišsiskinėjimas iš darbo, bet toks netgi, sakyčiau, ir socialinių įgūdžių yra lavinimas šalia iš karto. Eina į su kontaktą, kiti jaučiasi tie patys vaikai reikalingi, jau dideli, ir tas augimas kartu jis yra, iš tikrųjų, auga tiek mokytojai, tiek tas neurotipinis, nes tas kitoks stėbėsi, nes nori būti panašus į bendraamžių. Tie kiti vaikai, aš tikrųjų atsirado toks tikrai virtimas. Aš dabar jau, nu čia apie mokinukus labiau, ne? O va, jeigu trimečiai vaikai, tai jie dar, nu, nesupranta tie kiti, kad yra va, kitoks ir kažkaip visiškai. Aš jau nuoširdžiai pasakysiu, tie mažiukai, jie iš viso to tokio, kaip pasakyti, nu, jie iš viso taip iš jų gyvena. O tie, kiek vau, bet ta... jie, nu, jūs, tie tų ypatingų vaikų skirtingų yra ir būna tokie, kad, nu, trimečiai jie pastebė, kad jis kitoks, bet jie nesupranta, ir aš nežinau, kaip pedagogas, kaip jam paaiškinti, kad kitoks, jeigu jis tai, pavyzdžiui, trukdo žaisti, ryto rate nesėdi su visais, jisai kitaip elgės, jisai garsiai nu, reiškia savo emocijas, bet kaip ta tie mažiukam išaiškinti. Dar mokosi, jis dar mokosi. Jis dar mokosi, va teisingai, nu, jau turi patikėti, jis dar mokosi, jis dar mokosi. O tiesiog, jis dar mokosi, nes tikrai ir tie trimečiai. Taip, jie supranta, kad jisai ten jau kažkur ne prie kompanijos. Jie tako puikiausiai supranta, iš tikrųjų. Bet jeigu va, su tais mažiukais, tai tiesiog, o gal mes jį pasikviesti? Einam už rankos, pasikviesti. Nu va, tai nenori, kad šiandien blogai nenoriu. Tiesiog tiem vaikam, na, supranta, vėl kitam vaikam, ypač tam trimečiu pasakysi, tam kitam, tai tu atvėsti to sveiko vaiko mamytis. Aš dar su mano vaikais. Aš padėtų dėlą. Čia va, kad kaip šmau į nieko, bet kai skriaudžia. Kai skriaudžia. Nu, bet aš tada iš karto sakau, palaukit, o šitą napatį, o kiti vaikai neskriaudžia. Žinau, kad kai sužino, kad kitoks, tai tada staiga pasidaro, kad kiti nieko nedaro. Tai va, kažką ir minėjau apie tą padidinamą įstiklą. Apie tą padidinamą įstiklą. Todėl aš kai klausiau, ar sakyti kitų vaikų tėvams, aš labiau turėjau tą omenį, ar pedagogas turėtų kažkaip tai pasakyti kitų vaikų tėvams, kad mes turime tokį vaiką, gal kažkaip... Aš tai manyčiau, žmonės, iš tikrųjų, jūs kaip pedagogai, bet aš vėlgi čia labai nuo situacijos, nuo tų tėvų, nes man yra tūsų pedagogos mūsų, yra, kurios pakeltų vėjai į Kremlių nuskristų dėl savo vaiko. Bet iš tikrųjų, jūs turėtumėte jūsų situaciją, aš kažkaip minėjau tas mokytas sakė. Labai gražiai pastovai. Sako, palaukit, visi vaikai yra vienodi.
ar ne? Ir kad visi ten skriaudžia ir kitaip elgiasi, ar ne? Nu, ateina, aš suprantu, aš tikrai užjaučiu tą šeimą. Nes ten visos mintės ateina pasiklausinėti, o kaip čia tas, o mano šitas pasakė, kad jis to nedaro, to nedaro. Ar ne? Aš tikrai šiuo atveju vėlgi sakyčiau, geriau galbūt ir net nesakyti. Nu tai tas vaikas jisai lėtesnis. Jisai šiek tiek lėtesnis yra. Bet tikrai nereikia. Nereikia tiems tevams, visiems žmonės sakau, jūs kaip pedagogai, profesionalai, neturėtume to tokių dalykų galbūt sakyti ir pasakoti, tuo pačiu jūs apstrauksit save. Nes jūs jau pasakėt, jūs jau įsivelia kaip pasakos. O aš manau, kad vis dėlto reikėtų. Tik tai reikia žinoti, kaip, su kuo ir kiek sakyti. Bet čia labai svarbi riba. Jeigu nieko nesakysi, nu tai... Nežinau, tas vaikas kitaip elgėsi, kaip jūs sakėte, be išorinių ar ne, jokių požymių. Jis sakys, kad aš nekompetentinga, aš nesusitvarkau, arba taip neišauklėtas tas vaikas. Aš manau, kad reikia, jūs arba kaip pedagogas nuteiks kitus tėvus, ar taip. Kokią čia mes nelaimę turime, ar kaip tik gal kokią va... Iš tikrųjų, kaip jūs nuteiksis? Nu kaip pasakys, aš jūs matyti, neapsimetinėkit, aš tikrai nežinau. Mama ateina, jie džiaugiasi, kad mes turim kitokį vaiką, bet aš matau, kad jie džiaugiasi prisiskaitę, kad oi, kad jūs yra toks, kad aš galėsiu pasidirbti kitiems. Įsivaizduoti, mums irgi mokinasi to. Gal čia dabar visokių daug atsiranda, kai šių žmogų yra ta, kad irgi yra. Yra. Tai iš tikrųjų, tai jūs esate stupras. Jūs sakau, aš tikrai labai daug, nes jūs esate stupras, ar kaip jūs stovėsite, kaip jūs pastovėsite. Nu tiesiog, tai jisai yra, bet mes tikrai viską dėsim visas pastangas, kad ir jūsų vaikų būtų gerai, bet ir šitas vaikas, kad kartu galėtų būti su mumis. Nes kaip yra, aišku, tiem tėvam to nepasakysi. Būna dažnai tokias ir kaip konferencijas, skaitom pranešimus, čia buvo Šiauliuose atstovas klausimas. Tiesiog tam jau buvo kitaip iš mokslinio tyrimo. Ir vienos įstaigos direktorius atsistojo paklausė, sako, o va dabar jūs čia pasakote, čia tą reikia daryti, čia tokią metodiką, tą, kad ir tam pam pam, visi aš esu jums labai gražu. O jūs pagalvot, ką jūs darysite, kai jūsų nebeliks. Tas tik aš labai labai susilaikiau ir pasakiau, nes per daug buvo tokių inteligentų žmonių. Bet mes visą laiką turim tarpusavį tokią frazę, jau kai būna neformalus pokalbiai ir pat užduodama tokią klausimą, mes sako, po mūsų jie liks jūsų vaikams. Tai šitą, va taip tie patys tėvai, kurie ateina ir sako, nu, bet jūs irgi turi pasakyti, jeigu mes jam šiandien ir čia nepadėsim, aš jau tai patys tokio vaiko tėvai yra geranoriški. Čia vėl tas vidriba, aš užjaučiu jūs tikrai su nuolankumu. Jeigu mes šiandien dieną nepadėsim jiems užaugti, tai žinokit, jūsų vaikas turės mokėti mokesčius. Jis nieko gi nedings iš visuomenės. Jis iš visuomenės nedings, jis nori, kad jų pensiją sumažėtų, kad jūs dar išpirkti laikyti. Nu, aš čia tokių pamąstymų. Aš jau iš jūsų nelabai suprantu, perduoti diskusiją, nes jie visi bus integruoti. Dabar taip kalbam. Nu, tai artimiausiu metu, o dabar kaip tik iš viso pakeitė, turi šitoje sesijoje, turi tą švietimo įstatymą panaikinti, kur anksčiau būdavo galima mokyklas, sakydamas, kad mes neturime pagalbos, švietimo pagalbos patirsto, aš jau galvoju apie bendrą ugdymą, kad negalime priimti kitokių vaikų. Dabar jie turės. Jie bus. Jie bus, jie tiesiog ateis. Jie turi, kai lanko, tai tėveliai turi, kai jie turi ir integruotis, jie turi kaip ir tie vaikai perėti visus pažingsnius. Jie turi suprasti, jie turi priimti. Ir visi turi mokytis kartu. Turi mokytis kartu, bet aš vėlgi sakau, turi, nu, kaip pasakyti, bet sakau, tos situacijos, šiandien dienai, nu, dar viskas pas mus yra gražu tik popierį. Pas mūsų įstatymai yra nerealus, nes mes senai gyvenam super gerovės valstybėje, pagal įstatymai nepasa. Bet iš tikrųjų, sakau, tai yra tokie pat slidus momentai, tie žmogiškumo momentai. Tokie pat, kur taip turėsim integruotis, bet žinau, iš tikrųjų labai daug tėvų girdžiu pas kurių sunkesnius vaikus, kad sako, aš gal geriau tą vaiką atiduosiu pas mokyklą. Nes čia jie negaus tos tinkamos pagalbos ir specialistus. Žinokit, sakau, nu, būtų įvairių yra pagalbų. Bet nu, šiandien dieną, sakykime taip, jeigu ateina, atvada ir yra geranoriškumas, tai tikrai taip, jie turėtų žaukti kartu su jumis. Ir ta prasme, ir kaip čia pasakyti, nu, vėl, kai čia nebedus, tai yra tik, bet tų
datų tokių klišių, datų, kad gal nesusiformuotų. Dar pacituosiu tokį paprastą dalyką, yra apie tos autistiškus vaikus, jau kad susidaro visokios tokios, bet silicio slėnį tikrai girdėjo tokį, čia visas verslas nuo to skamba, ir va ten yra tas Microsoft kompanijas įkūrusi, ir žinot, iš tikrųjų Microsoft'as yra netgi įsteigęs specialų padalinį, būtent jie ieško autistiškų žmonių su šitą darbą. Ir jie pagrindiniai, tiesa, atrinkinėjęs, ir kaip mes sakome, mes turim tokį talentų jūrą, kurios ilgą laiką nenaudoja. Bet aišku, jie gyvena kitaip į mąstymas kitas, gal tu ir vartotojai iškiau truputėlį žiūri tą dalyką, kaip tuos, sakykim, jų visus minusus paversti į minusų, paversti vartotojiškumo, kogi ne. Bet tik tai sakau, taip, kad laiko einam turėsime čia kažkaip integruotis, jeigu kažkas nepasikeis. Toliau kažkada, o kas jūs tos atsorės programas. Smirda, paskui kas, kad jos vieniems, ta prasme, gali būti mažiau jautrus fiziniam skausmui, kiti labiau jautrus fiziniam skausmui. Jautrumas garsui, tai turbūt irgi sutinka tokių vaikų, užsidengia ausis, bet aišku, kiti po su laiku prisitaiko, nuo mažų dienų, tikrai prisitaiko. Jautrumas šviesai, čia vėlgi gavot, kaip specialistai, iš tikrųjų kaip pedagogą, kaip pasakyčiau. Nes, na, ta, aš net jūs kalbu, aš iš patros patirties, tiesiog, kai kalbėsiu su pedagogais, tas pedagogais, tiesiog žinau, kad, nu, va, čia parekomendavo laikyti ten į tą šveisalių kambarį, ten tokias atsorinės priemonės. Tikrai nedaryti to dalykų be gydytojo sutikimo. Tikrai didelė dalis autistiškų žmonių turi ir epilepsiją. Mes tom lempelėm. O kas yra tas lempelės? Pasodina prie tų lempelę. Ir dabar prasideda stimulacija. Jie stimuliuojasi. Tai yra ir tas prasmingas veiklos iš tikrųjų taip. Tai čia yra irgi labai atsargiai tiek autizmo kalbėtis iš tikrųjų. Nes ir tokių atsiraminimo kambariai, kokie nors būna lempučių prideda. Sėdi, žiūri, neliguoja tą vieną. Nu, tai yra... daugumai labai patinka, žinot. Bet aš suprantat, kad tai yra va, tokia galvas iš antras, yra grinai savi stimuliacija. Aš tai esu vis atvejai ir nėra kitų būdų, kaip nuraminti. Aš jau nekalbu, tas labai sunkus atvejais, kur jau vaistų tikrai labai reikia. Taip, iš tikrųjų. Jei užduotis ten atlieka, būna geriau. Bet vėlgi, labai atsargiai. Tikai skirtingai reaguoja. Bet daugumai labai patinka. Bet sakau, bet irgi, ta prasme, turėtume būti atsargus šitame punkte, žinokit, nes sakau, yra tokių tų momentų. Lygiai taip pat su tais ir taip turi žiūrėti tam tikro laiką, nes jie būna ir sukrauna, paskui gali būti ir agresijos priepuolį, irgi turim labai, mėgus vaizdų, labai individualiai pasižiūrėti. Kiekvienas jis yra individualus, bet aš sakau, kad būtent kas yra apie tuos sensorius. O dabar kaip jie yra tas, kad sunku sukaupti dėmesį, žinau, kad jie yra tokie keistuoliai, žinau, kad jie viską girdi iš ko. Kas nusiekė, kažkas sukėkždėjo, garsus čia eina, jie sakė, viską ir iškart. Jiems sukaupti dėmesį kažkokiai veikiai yra šešiai sukaupti. Ir ypač kalbėjo dar mažesnį. Ir dėl to, kaip sakau, ta kalbėti reikia aiškiai, trumpai ir labai konkrečiai, mes galime žiūrėti jūs, bet konkrečiai ją, nes tada, tik tada jis tai išgirsus. Nes jeigu mes tam pasakysime daug, taip aš kuo mažesnėje, jie tikrai nesureaguos. Nes jiems yra kai kiniečių kalbų bus dar bendram formą. Iš tikrųjų, nu, tik tai yra sakys. Stereotipiniai gyvesiai. Na, toksai yra dalykas, kad tenka susidurti su toksai kaip. Tik tokie, tai va, tie stereotipiniai gyvesiai net vadino tokia savi stimulacija. Nes tik jie stimuluoja savo sensorinius pojūčius, arba būna tai, kad jie taip jums ramina. Iš tokių tai stereotipiniais judesiais, taip pat tas praksėjimas, kokiais pažiūrėjus pirštais, ant koks nors plūkų sukimas, visi šiandien kokias pas, ta prasme, kandžiūrimas, nagų drūžimas, aš nesakau, kad tai visiems, bet tai tiesiog jie taip malšina, aišku, mes daug kas suprantam, kad jie taip malšina savo nerimą, arba stimuliuojasi, vat irgi, aš tikrai tikiu, kad jūs duotas veikose, duotą konferenciją, pirmadatį ne vieną, kokį nors pranešėjo, kaip mes pavyzdžiui, kad taip įdomu, vėliau juojant.
teko būti įdomu išrinkti. Taip pat taip labai, tai ne tam moku parodyti. Labai labai įdomu įdomu. Na, na. Kada dar jis nekalbėjo daugiau negu lingavo, paskui darės išmokas. Tai ir yra, turi tik ruožą šokas. Bet tai yra vienai, sakykime, tokie dalykai. Tai čia tiesiog, kad žinotum, kad jie gali tokių dalykų turėti. Struktūros keitimas poreikis. Žiauriai, žiauriai reikalingas yra tai, kas juos gelbėjo ir ypač mažus. Nes jiems ypač, ypač kuo jie mažesni, kuo dar mažiau su jais dirbame, bet jie turi ypač vizualiai dažniausiai matyti savo dienotvarkę. Nes jie mėgsta tam tikrą tvarką, jie žino, kas jų laukia ir tai mažina nerimą. Iš tikrųjų. Kitas dalykas. Tai struktūra, rutina, tas yra dalykas, kai dirba su mažesniais vaikais, ar ne? Labai visiems akcentuoju. Prieš keičiant veiklą, būtinai esti. Duokit bent kažkiek laiko. Kaip pavyzdys? Už 10 minučių, kad jūs tarp ir visi vaikam, tarp nerealiai žinokit. O kaip pasakys, aš esu dar tarybiniais laikais būdavo tie tvarka, dienos visokie tvarkaraščiai, kaip kėdavo susirašyti, kada duosiu slovą, kada eisiu tenai miegoti, kada ten dantis plautis. Tai laikais tas būdavo iš tikrųjų. Bet jeigu, pavyzdžiui, keičiat veiklą, nu, keičiat veiklą, ne, visiems vaikams pasako, yra laikas, proga susipažinti su laikrodžiu, bet aišku, turbūt tiem vaikam geriau tie visi vadinami tie skaitmeniniai, tie digitalai. Už 10 minučių eisim į lauką. Jie gal to nesuvokia, bet jie supranta, kad už kažkurio laiko keisis veikla. Arba viskas, už 10 minučių einam į grupę ar einam į klasę. Tikrai tas dalykas labai, labai jiems aiškus. Vėlgi, tą dalyką pati naudoju, labai gerai veikia. Mokytojai tą patį patariu. Sakė, nu, nerealu. Iš tikrųjų, bet tas dalykas buvo, nes tiesiog buvo gerai. Na, atėk paskaitys. Nu, pradės pradėti knygos nuo stalo. Už vietus padaryti taip. Jis pasakyti, kad išpirkinuot už 10-15 minučių, ateis įskaityti. Sako, wow, puikiai, sako, veikia. Sako, dabar iš viso ką padarė, kad jeigu reikia skaityti klasėje, ar ne, niekada neduoda pirmam skaityti, bet jis jau suvokė, kad kažkada, bet kada ateis ir jo eilė. Bet aišku, čia yra jau trečia klasė. Tai vis tiek yra didelis, tą turim pradėti nuo mažų žingsnių, pradžiai po truputį, vėlgi tas taimerį naudojimas, kad jie žinotų nuo iki kada veikla pasibaigs, bet aš jau sakau, čia visiems mažiukam, nu nerealiai tinka, nerealiai tinka. Žinau, aš tuos patarimus aš tarinu, ar tai nebuvo tipinių vaikų tėvą. Nu, ką daryti tą daryti? Nu, taimerį uždėjau. Uždėk taimerį, ten negaliu nuo kolo atitraukti. Na, pastatai, iPhone, taimeris 10 minučių. Suskambu ir viskas. Neištirmo kartu iš kažkai vėl, tas tapas nebegai padrysa. Nes, turbūt, aišku, perkodžiai, jie gali būti labai stipriai prisirišę apie tam kažkų daiktų. Nenustepkit, jeigu kokį meškutę ar kokią tenais iš šaučio. Neišiausiai iš tas visų savo. Ne? Bet vėlgi, tie dalykai po truputį, dirbdavus su jais intensyviai, jie sumažins. Ir vis sumažins. Čia kaip ir minėjau, kad jis visiškai kitaip išreiškia empatiją. Nes vėlgi, apie jų emocijas ar pakalbėsiu. Žinokit, jeigu jie būna nuliūdę, tai jie būna nuliūdę iki nedaugiau. Bet jeigu jie džiaugiasi ir iki nedaugiau. Nu, va to tokio subtilaus, kaip mes, pasidžiaugimo, susilaikymo. Aš apie didžiąją daugumą kalbu, ne apie visus iš tikrųjų dažniausiai turiu. Nes aš kaip kai pyksta. Kai džiaugiasi, tai džiaugiasi ir namai susileidžiasi. Visą kūną, kad tai žinote. Aišku, labai yra tokia dalykė, kad visada būna dėkaučių tokius reakcijus, socialinius sunkumus, vėlgi, kad mes kažkaip sureaguojame, kas čia jam užėjo, ar ne? Stresas, nes iš tikrųjų yra pagrindinė šių žmonių problema, ir aš kaip sakau, auga tie vaikai suvokia savo sunkumus. Iš tikrųjų, dažnai pas juos atsiranda baimė, kad dar nepasiseks. Nepavyks, susitirs, nes kai tu supranti, kad tu kitoks. Tas dalykas, kad aš jau kalbu, tai auga, kad iš tikrųjų. Tai va. Ne taip? Man iš tiesiai taip būna, žinau. Tik ne, nes tai neįsimam dabar savo analizę, aš žinčiau ir savidiagnostiką.
Nes apie vakarės, kas man grįžta, kad šizofrenija, darbo, atras, nu, savo, va, va, lygos požiūrą. Iš tikrųjų, tai taip, jūs, dėl ko, kai sako, gripą reikia būtinai pas gydytoje nueiti, kad gydytas pasakytų. Pradėtumėm ten tos tamiflų gerti, pabrangėjai pasaukai visai net nereikėjo. Tai va, ir aišku, dažnai, ypač jubilesnės tiems vaikams, toks dalykas kaip depresija, ypač mergaitėm anoreksija, tokie dalykai, ypač paauglystėje labai labai stipriai iškanta. Jie padidinta panarimą ir pakankamai stipriai iš tikrųjų jaučia. Tai va, ir jie ir mažiau labai jaučia. Jie yra tokie, kada susijaudina kažkas, kažkur, kažkas nepadarė. Tai va. Pačiau. Kaip ir minėjau, turim žinoti, kad iš viso šiaip yra iš tikrųjų klaidinga nurašyti žmogų dėl ar turėti vienokio ar kitokių lūkesčių, remiantis vien tik diagnozę. Iš principo, kai aš kaip ir minėjau apie stiprybės, jie gauna savo tą, turi tų tikrųjų stiprių pusių, kurios buvo labai gerai išreikštas. Aš sakau, ar iš tikrųjų susirinkti, ar tai pasis, sakykite, ką jie turi daro, ar mes žinom, aš sakau, pastebėti. Bet tikrai daug, jie turi, ką jie turi, jie turi kažkaip be galo dar visuomenį patį. Didžioji dauguma. Tai jeigu kažkaip darbas daro, tai ir darbas vizualinės priemonės, galima labai labai daug spręsti problemų. Ir kartais net nereikia ten, sako, kur man čia rasti atsispausdinti, iš kur išsitraukti, iš ko, kartais užtenka nupaišyti. Tiesiog nupiešti situaciją, pasakyti. Bet tavo vizualinis, tas jūsų suvokimas, vėl tas važiavimas, ar ne, stopo rodymas, jie labai gerai iš to dalyko suvokia iš to. Nežinau, ar taip yra, kad visiškai nemoka vėluoti, bet aš savo apstikrinu, tai nemoka vėluoti. Taip. Pasakau, ten vėlyga, nu, šiandien skriaudysės, tai pasakyti, ne, tyli, skriaudysės, taip, skriausiusės, taip. Taip, pasakyti, kad skriausi, taip, taip. Jie visiškai nemoka vėluoti. Taip, va, taip. Tai jūsų dešimt ir dar nemoka. Jie tikrai, va, ko jie neturi, jie tikrai nemeluos. Čia ir pat iš mūsų kolegė pasako, sako, savo vaikui. Pasiema rankinuką, sako, žiūri, kažkas ne taip. Ten jie nusipasako. Sakė, brangusis, tu lintai į rankinuką. Pas kažką tu mėgsta pasikūsti. Sakė, šiandien dar ne. Vat, vat, vaikys situacija. Ne, skriaus, vis tiek, skriaus situacija. Kad ir šitas, apie tą skaudimą, jeigu ten susimuša maniškai. Bet aš, jeigu aš nematau, aš niekada nesimušiu. Jūs reikalai išsimušti tą būdą, bet nereaguoju, nes aš nemačiau. Ir jau girdžiu susigalę, atbėga į virtuvę ir bliaudė. Mama, mane sesė mušė, bet aš pirmas pradėjau. Vat jie iš tikrųjų skonį neturi. Nu, vat jie neturi tų socialinių kaukų. Kaip ir pas kitus nepažįsta, taip ir nemoka meluoti. Panaudojus tą savybę, galite labai daug sužinoti apie kitus vaikus, kas pavyzdžiui, ką mūsų kokį kraną sugadino. Nes vat, kaip vėlgi apie tą diagnostiką, kaip mes kalbame ir apie tas socialinės kaukas, žinokit, kad irgi teko matyti tokius vienus mokymus. Kaip dažnai apie pačią tą diagnostiką, yra dažnai vaikai yra su painiai. Nes, pavyzdžiui, yra tas sociopatinis elgesys ir autizmas. Atrodo, lyg tai tam tikri bruožai yra labai panašus, ar ne? Bet atvažiu, sociopatas jisai visada panašus. Nes tam buvo toksai paprastas eksperimentas, tai savo padarytas, tam, jo, tas vaikas turintis vyresnį gal vaikas sociopatinį sutrikimą, vaikas turintis autizmo spektro sutrikimą, o kitas dabar net neatsimenu kokį sutrikimą. Ir gavos taip, kad jie sėdėjo vienam kambarį ir įnešė klykiantį kūdikį. Ir ką, tada daugiau autistų. Iš karto visi va šitai. Tas kitas vaikas, sakau, neatsimenu, kokius sutrikimus kažkaip man taip neužsikrikštavo. Jis išbėgo iš to kambario ir tai susikalas, kaip tiesiog buvo, o sociopatas rodo kažkaip pradėjo juokas. Tai čia toksai kaip palyginimas, kodėl ko dar tų diagnostikų arba tą nemelavimą, sakau, čia palygim kitiems diagnozuoti, nes jau tokių momentų. Nors tam tikrų bruožų pas juos irgi yra pas juos, sociopatas yra labai sumaišyta. Tačiau, neusimsim, diagnozam dabar apie tą nemelavimą. Ir kas yra poreikis į vienodumą daro juos tvarkingus ir organizuotus iš tikrųjų.
Kadangi pakankamai yra, nu didžioji dauguma, pakankamai tvarkingi. Iš tikrųjų, juos po truputį dėlioti, ką galbūt reikia. Išmokti gyventi kartu, padaryti netgi pavyzdžių. Tai va. Žinoma, taip ir viskas. Kaip galima augti.